Ištroškis elkis beprotiškai, sveikučiai. Čia rasius iš 2000 metrų aukščio dabar, virš jūros lygio. Čia vat jūs matote mūsų miestelio, čia viršui keltuvas, kur pakelia. 1920 berods metrų, ten yra restoranas, ten keltuvas atvažiuoja, o čia vyksta tokie, čia slidinėjimo mokyklėlė yra ir darželis, kur galima palikti žiemą savo mažus vaikus visai dieną ir pačiam slidinėti. Tai ar ten eina žemyn, vat, takelis toks, Golmervegas, ten vaikam daug visokių atrakcionų, tokių kaip stotis tokios, kur paeini kelias minutės, sustoja, ten kažkokia įdomumas. Pavyzdžiui, su vandeniu ten bačkas prileisti, ten tokie kaip trasa tokia vandenį tekėti. Paskui kitas ten koks su ekskavatorium pakasti, surasti kristaliukų smėlį paslėptus. Arba pro žiūronus kažkur pažiūrėti, sužinoti, kaip viršūnių pavadinimai. Va, ten, pavyzdžiui, čia Gunsermitag špicė yra. Ir pas mus va čia tokios statybos įdomios vyksta. Ir kitą žiemos sezoną šitoje vietoje bus naujas didžiulis statinys, kur restoranai, ten keltuvai atvažiuos, restoranai bus. O senus nežinau, kažkaip reorganizuos, kažkas ten kitas turbūt bus. Bet va ten yra apačioj plakatas pakabintas, kaip ten ta vizija, kaip atrodys. Tai įdomus toks labai grandiozinis didžiulis projektas. Ir man tai labai džiugu, kad čia pas mus vyksta va tokie grandinė, galima sakyti, koronos metu prasidėjo. Ir viskas, kaip čia pasakyti, vieni regionai kažkokie stagnuoja, kur nėra stabilumo, čia pas mus viskas labai sparčiai vystosi ir nors ta infrastruktūra kalnų, tai tikrai palyginus su kokia Šveicarijos kurortėliais, jinai ganėtinai ir taip gerai atrodo, sena, kuri pati seniausia beveik čia likus. Bet nepaisant to, visur, kadangi čia pas mus ir gamintojai yra Vorarlberge, Doppelmayeris, keltuvų stato pačiuose sudėtingiausiose sąlygose ir, žodžiu, po visą pasaulį jie žinomi kaip lyderiai keltuvo. Ir čia tada visas tas naujoves pradžiai pas mus įdegė. Pagamina ten kažkokią grojančią, pavyzdžiui, muziką, ten būdelę, tai čia su saulės kolektoriais, ten kokie reikalai čia. Žodžiu, tas naujoves pirmas čia ateina. Ir aš šiandien einu į tokį treką, pirmą tokį rimtą šitą vasarą. Planuoju užtrukti apie 6 valandas, bet gali būti, kad ir užtruksiu ilgiau ir nespėsiu į keltuvą paskutinį ir paskui dar reikės žemyn pasiduoti, kur mano dviratis apačioje likę, bet tas žemyn toks čia ėjimas yra vamzdžių trasa tokia. Neprognozuoju, kaip ten kas bus labai, tiesiog paliekam daug dalykų atsitiktinumai, nuotykiams. Ir eigoj padarysiu dar kelis video, tai iškart neįdėsiu. Ir šitam video dar noriu tokį, labai smagų dalyką paminėti, kad po savaitės irgi prasideda atostogos. Ir mūsų vasaro atostogos jau tradicija tampa, kad grįžtame į Lietuvą. Tai jeigu kas nors norėtų susimatyti, susitikti, tai būsiu nuo 21 iki 25 aplink Palangą pajūryje, o nuo 21 iki 27, tarkim, 26 būsiu aplink Molėtus. Nežinau, ar į Vilnių varysiu. Anykščius tai tikrai su vaikais. Tai jeigu kas norėtų susimatyti iš senų bičiulių, tai pats man tai labai smagu susitikti visą laiką grįžus kažką. Nes čia tai, kai tų lietuvių, žinai,
nėra daug jų minimaliai, tai kiekvienas sutiktas, kiekvienas iš tikrųjų sutiktas lietuvis kažkur Austrijai. Tai kaip tą dieną padaro tarsi šventę, pabendrauju su naujo žmogumi, dažnai susipažįsti arba iš kažko, iš senesnių pažįstamų kartais. Ir Lietuvą iš tikrųjų labai daug kas kviečia užsukti, bet galimybės mano tikrai ribotos. Gal vieną dieną net į Panevėžį, kas ten Panevėžį, Chebrytė, linkėjimai jums. Gal ir susimatysim Panevėžį. Galvoju, gal iki Panevėžio vieną dieną atvaryti. Devoldą užsukti, pažiūrėti, kaip gyvena fabrikėlis. Tai aš savo planus tokius paviešinau. Ir jeigu kažkam rezonuoja, tai susisiekit ir būtinai susitiksim Palangoje arba aplink Molėtus kažkur. Mano čia pirma viršūnėlė jau artėja, į kurią gal ten nelipsiu. Apeisiu ją, nes labai dar štaip valandų daug ėjimo. Ir ką, tada laikinai atsisveikinu ir susimatysim kitose video arba Lietuvoje. Iki, čia buvo Rasius iš Muntafų. Ištraškęs elgis bepradiškai.